Tai Martynai, per rungtynės tavo mintis? Tikrai šaunus mačas, pradžią truputį paleidome, bet nesustojom, kovėmės ir sugrįžom į rungtynės pralaimėjimą. Kas leido sugrįžti, ar tai, kad pažeminot penketą, pradėjot greičiau žaisti? Manau, jie pataikė daug tritaškių, nes mes gynėmės savo planą, laikėmės toliau, tos tritaškius toliau nebesumetė, tai mes pataikėm gerus metimus, tai manau, tai leido sugrįžti rungtynės. Kas leido izoliuotis Paulių Jankūną šiandien? Nežinau, vienas iš vieną gerai gynėmės, nežaidės, tai man atrodo labai daug gyvačių, bet tikrai gerai gynėmės vienas iš vieną. Kas buvo tarp tavęs ir Brendono Deiviso, ten buvo šiek tiek apsižodžiavimo, ar ne? Ne, nieko nebuvo. Nieko nebuvo? Ne. Antra pergalė šalies prie Žalgirį šį sezoną, ką tai sako iš šitų komandų dvikovos? Nežinau, tikrai kaunamės iš visų jėgų. Daug kas netik, kad laimėsim, bet mes rodom tikrai gerą žaidimą. Kovojam, ačiū fanam, kad jie ateina ir palaiko, pilna arena susirinko, tikrai jie mums padeda. Gera repeticija prieš Karolius Mindaugo turė, ar ne? Taip.